Sveiki, šį vakarą, ko gero, pas ilgiausiai keliavęs siuntinys, rekordininkas, absoliutus rekordininkas, yra 41 dieną keliavęs, toks powerbankas, bet powerbankas tai yra tik dėžutė su tokiu kontroleriu, o jo vidų dedasi baterijos 18650 ten tokios, kur aš prieš tai išpakavau. Pabandysim jas įdėti ir patikrinsim, ar normaliai veikia. Taip, kainavo 4,20 eurų ir, kaip mato, taip ilgai keliavo iš Singapūro, beje. Jau galvojau, kad negausiu, bet gavau. Bet tai absoliučiai, nu, tiek dar nebuvo, atrodo. Taip, tai yra va toks dėklas, powerbanko dėklas, pats paprasčiausias, tuščias, be jokių baterijų. Baterijas įsidedat savo. Normalias, aišku, ne tas, kur turiu. Tas, kur turiu, irgi dėsim kol kas. Po to žiūrėsim. O, štai klijų kažkokie likučiai. Čia reikės gražiai nukrapštyt. Taip, žodžiu, supratot. Įsidedat čia baterijas. Ai, aš dabar jums ir parodysiu. Taip, imam baterijas 18650. Turėtų veikti, ar ne? Taip, čia yra jungiklis kažkur tai. Ar ne? Aha, ir neįsijungia. Ko gero, reikės pakrauti. Taip, panagrinėjom tada vis dėlto išsamiau. Šiek tiek pasiaiškinau, pasižiūrėjau. O veikia jis taip. Žodžiu, sudėtų baterijas, 18650, nesvarbu, vieną galite dėti, 2,50, iš pradžių jis neveikia. Reikia jungti kažkokį tai kroviklį, kad jis aktyvuotųsi ir taip aktyvuojasi, užsidega čia displėjus ir parodo procentus maždaug. Taip, arba, jau, nu, po to jau kai pradeda normaliai veikti, tiesiog paspaudžius mygtuką ir jis pradeda krauti. Čia rodo, kiek liko procentų, 80. Yra dvi krovimo jungtis. Taip, neturiu dabar dviejų kroviklių, kroviu per vieną, žodžiu, gal ir neblogai, jeigu kraunasi per dvi iš karto. Taip, jungiau kroviklį, rodo, kad kraunasi. Galima pasirinkti krovimo srovę, kaip matot, dabar yra vienas amperas, aš tai galima padaryti, va taip, paspausti, palaikyti ir atsiranda 2 amperai. Nežinau. Turbūt galima pasirinkti krovimo srovę. Taip supratau, bet kadangi pas mane prijungta tai prie vieno, tai nežinau. Juk dviejais tai nekraus. Tai todėl pasirinku vieną. Štai taip. Du kartus, kai matau dvi lemputės, du kartus paspaudus mygtuką užsidega lemputės. Nu, miške kažkur tamsoj gal ir padės, bet šiaip ten nieko nesimato. Taip, ir du išėjimai, vienas vienam per kitas dviejų, kaip ir viskas. Ir užsidėda dangtelis, tai normalus mygtukas čia yra. Va, bet girdėjau pagal atsiliepimus, jeigu uždaro dangtelį, tai vos nemirtinai. Paskui reikia, jeigu norit nuimti, tai reikia laužti. Tai kol kas, kol neįsidėsiu normalių baterijų, akumuliatorių, tol šio neuždarysiu. Va, ir kaip matote, per trumpą laiką pasikrovo 1%. Tai aišku, kad čia tos baterijos netikros, tai nu, žodžiu, čia visiems aišku. Tai va, tai kol kas trumpai šitaip. Ir viskas. Ai, tiesa, atjungus, jisai automatiškai išsijungia po kažkiek laiko. Taip, čia, kaip pažymėta, taip ir yra, nepersijungia, ta prasme, tie galingumai visi. Nu, srovės stiprumas. Va, abu šitie lizdai veikia, viskas tvarkoja. Tik sakau, vienu metu neišbandžiau. O gal juos galima pasirinkti, kai yra du pakrovėjai sujungti į šitą vieną. Ir tada renkatės, kokį norite krovimo stiprumą pasirinkti, ar vieno ar dviejų. Tai va. Tai šito negaliu pasakyti, bet turbūt ir nesmė. Pasikraunat kur nors darbe, ar ne, nemokamai, ir po to naudojat viską. Tai va,
iki geros dienos.